Nesupykit, Hebra, nesupykit. Batarkė baigės. O dabar aš jums pasakysiu, kas jums, kaip jums dabar praleidžiat laiką. Aš va praleidžiu laiką. Visur kaip man atrodo, aš vėl pajudėjau, aš vėl jau judu. Judu taip, ką man patinka. Va čia tai aš jau judu taip į priekį. Vėl užsivedu, vėl aš pavarau, vėl aš jau žinau. Jau net man atrodo, kad aš jau... Taip. Ja, jau dabar. Nu, Hebra, taip rašykit, ką jūs norit. Man atsakymą parašykit. Man atsakymą, kad būtų gera 4, o ne 5. O daugiausiai, kur jau nebe 10, kur jau nebe 100, kur jau net... Nu, pradėtis, tai viską. Nu, Hebra, davai, varykit, varykit, kaip jums atrodo. Vat čia tai yra, kur jau mūsų galės vieta, mūsų galės taktų, kai mes galim taip pajudėti, taip kartu užjudėti. Opa, čia ir toliau eiti po bulvarą, vėl čia kartu medžiai, ten namai, taip judėti. Va čia tai jėga, va čia tai jau Lietuva, man patinka, čia tai mes galim kartu judėti, davai rašykit. Yeah, it's getting hotter and hotter, 27 fucking degrees. It's getting worse and worse, I think I get a heart disease. I'm burning inside like a dragon, spreading fire all over the place. 12 points to Russia. Bandysim tą ranką. Lietuva gal niekada neskirs 12 taškų rusų. Apie, ai, tipo Euroviziją čia šinai. Nu. Kas, lietuviai? Nu. Tai karoči, ne, tipo šitą žiūrovų balsų daugiausiai šiais metais tai rusam atiteko. Jo. 12 taškų, nu žiūrovų, o iš komisijos tai ten kažkiek atiteko. Ta pirkti čia visi, blėt, ruskiai į Lietuvą suvažiavo. Ne, šiaip gera daina buvo rusų. Ką tu čia pisi protą? Skrai. Ką, sveiki visi čia, sveikučiai visučiai. Šiandien pristatome naują Minecraft bloką. Pavadinimą. Kui zinai. Sveikučiai visučiai. Tai pakvieskit, bre. Palaukdama mes rankę. Nu. Tai, bre, tu tai gaidys, na. Tik jau sakėm, kad rankėt. Sakėm, kad rankutės. Va, užrakinam, užrakinimas. Girdėjai vilkas. Minecraft. Užrakinimas, išprievartavimas. Užrakink vėl. Reipinam jį, reipinam. Davai, davai. Eik tu nafai. Laikį grebą tokį šoju. Man penikų užpysu. Boy. Yeah, boy. Ai, šia manu te yeah, boy. Kui gerą nuėjau. This is a strong one. Užsilenkė na. Net neaišku kurina. Čia kažkai girdžiu vaikščiu. Garantas eis pasiimt šitą dar. Ai, arba nemato. Nemato ma kurva. Dar galvojo nupės. Video vadinsis tikro geriausi klas. Kamuolys, blėt, parėjo. Kambarys, kamuolys. Kambarys, mano kamuolys, kamuolį kambaryje. Kambarys, kamuolys, kambaryje.
Kambarys kamuolyje. Gerai. Vidas Bareikis. Kamuolio dugne. Gerai, baigiu. Ar tai jau filmuoja? Senai. Tai ką, sveiki visi čia. Aš šiandienas FTV ir šiandien filmuojame. Ar jūs tuoj baigsit, bet ar ne šiandien noriu žaist? Tuoj. Alio. Tu eik pas Ostapinko, prašyčiau. Kaip tu ten, Karlas, sakai, kandon, go kokį nuodžius? Kandon, nu plyšė man atsitsiu. Kandon! Naruto, įkišk mano. Enemy team claimed the orb. O ne. Tas ten afukas stovi. Va, jis stovi. Vapšė atsipūtęs, nu. Įpysau vien. Bum, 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 blėt. Įskrandi. Pys, nakui, į šoną. Aš gausiu per kapišoną. Čia supranti, čia yra tikrai neįtemtas žaidimas. Ne, čia toks... Gotta go fast, blėt. Ir niekam nepataik. Aš patylėsiu. Dėžė, lūs. Tu vienoje kadėmės daugiau padarė, žinau. I am depresija. And I'm gonna get you. Ka As I wanted. Šito mano komentavimas yra tiesiog... Tobulas nepasisekimas. Sveiki visi, šiandien pažaisime Five Nights at Freddy's. Sveikučiai visučiai. 3, 2, 1. Aš imu Destiny Champo, nes esu antiek skilsas. Tu esi likimas. Aš esu likimo sudaužytas žmogus. Wow, ramiau, draugai. Kolegos. Draugai, pažįstami. Ir nelabai. Nu ir vėl. Dėžė laus ir nepataikau, nu. Nu ir tiesa. Nu ir va, paėmė. Nu ir kas. Nepamiršk kylų naudot. Ai, važiuok iš čia. Tu nepamiršk važiuoti iš čia. Eik važiuotojau. Eik tu važiuotojau. Ką čia per raundas? Puzinai. Visokie šudeliokai visi. Vaisai, jau išvedė jį. Jį iš kelio išvedė, matai. Ne. Nedraugautų su juo, jis tavo iš tiesų iškėlė. Eik tu važiuotų jau tu. Eik tu. Wow. Žinai, kur važiavau. Ne. Nakui. Wow. Blėt. Jūs baigs? Ne, mane nori išprievartaut draugiškai. Eik tu nu. Kambarys, važiuoju nakui aš. Važiuok iš kambario. Eik tu važiuotą jau tu. Get fucked, pasikėt. Jo, man irgi. Jeigu būtų aš ten nuo 18 žaidimas, tai taip ir keiktas, arba nuo 16. Get fucked. Ai, bet mes turim dvi pergalės, tai viskas chill. Nu, žinai, reikia nebės. Vyrai, čia jūsų instruktorius Kestus. Čia palikytis kontroliuojama, svarbiausia tvirtai laikyti vairą ir nuspausti lietai sankabą. Palaukit, blėt, kažkas ne taip. Kažkas ne taip, jebra. 3, 2, 1.
Čia kažkas ne tai. Eto pizdėts, my friend. Pasirodo, instruktorius buvo rusas. Palauk, atsitra... Viskas. Atsitraukimas. Viskas, aš nelaimėsiu, man pizdai, man pizdai. Jie čia bando apsupt, blėt. Ja, blėt. Блядь, это нехорошо. Это не заебис. Паник, блядь. Эй, кто нахуй, Лазавский на то, блядь. Курва, кас че виксто, блядь. Аж банду суппорт, аж пажи шкирс. Аж банду, блядь, супраст кас виксто че, блядь. Че, аж кер пер кеквена матка спамака банду супраст. Čia, ta jebana. Ateik čia į vidą. Jebana. Tu gerai. Aš nesprantu, ateik sunku. Jeboj. Ai, viskas čia kontrol... Ble. Viskas kontroliuoja. Elegijau klašinį, blėt, gali. Top 10 tigro klač. Čia jau buvo, čia buvo jo. Ulti, nice. Jūs jau baigit, blėt. Kai išvengi? Ne, jis ulti supysu. Eik tu nahui. Supysu. Eik tu nahui, nesikeikiant. Nesikeikiant. Taip nepaaiškins iš tos situacijos. Tai dabar perį užmes. Ai, kaip jisai vėl? Kaip esi taip pulti greit? Ai, gerai. Paplosim. Rašom GG. GG. Pučkis. Ne, nerašyk. Nu, Karliu, prisidėk prie šutvės. Jūs manęs nenorit. Lumau rašo. Ateik čia valkatą. Prašau. Gal man vėl tą debintoje pasim... De... ne... prašau, ne... Pakvieskit mane. Pakvieskit tą buvekasi. O tu pats nesugebė ateiti. Nu, tada didai duris atver. Aš turiu išprotų, gal kas nori išprotų? I'm gay! O ką, vandamai? O, tai savo įvą, blėt, jiems supuchu. Įvą. Karočia, įkeltą nuotrauką ir maždaug parašytą viržą. Kai nori būti mylima, visų pirma reikia nusiprausti. Kaip čia pasakius. A, taip, turiu rinktis vieną iš šių klasės atsitikti. Just to be sure, už to. Kol kas pas jas visi rinč. Item. Tai tas pats kaip ir pas mus yra, ne? Du rendžiai vienas mir, kuroč. Pas jas supportas jau. Ten supports. Aha, raudonais fokais. Nu... ne. Tai mylė rangers ir supportas. Tai prapisim jau kurva, filmuok jau. Filmuoji. Prapisim. Ten... Karolis belekait ant rakinėje prapim. Universal Karolis pritstabliajat. Nu... kaip sako, palaikėsim. Ar matikai atsimušė? Davai taktika, hebra. Aš noriu Ignu iš šipnos pagrėt. Vai. Lėkšt. Ne, tu visai pidaras. Paspidaras. Man patinka šitas žaidimas, nes jisai toks greitas, žinai. Ir greitai tie raundai pasavy. Nereikia žiūrėt, kaip ilgai prapėsi.
per lolo, tai ten da loading screen'ą prasėdė 3 minutą. Karli. Ko nori, aš. Žinok, plovai kitaip žaidimai vyksta, biškai ilgiau jie užtrunka. Pastatė. Žinai, turėsi patirties, suprask. Gerai, aš tą prašau patylėti. Gražus Karolio ponis. Aš atsimenu, kaip su tėvu buvo, nereik primindinėt, ble. O, ne. Tėvas mane karaučio atsivedžiau merginą, nemokėjau pys, tėvas ant galo išpysu. O, blėt. Taip, tu ką čia per maslovkį? Arba o, tave išpysu, arba tu išpysi kažką, viskas. Nu, kiek jau galima, kaip spinneris pradėjau sukti su savo tuo. Neleiskit to šūdo. Žiek, aš darau. Aš darau kažką. Kurva, pysk, ledo šūdė, na. Ledo gabalė. Ledo ir vėl suktis pradėjau. Sukasi dėbis. Nu, mačiau, ką padariu. Tu, na, kas čia darosi, kur? Čia kosmosas, ble. Einu išgelbėt. Čia kosminis greitas. Žiai, tu slepiasi, privartavom, karu. Ne, jinai pabėgo. Kur, ble? Ai, blėt! Šiaip galėjau geriau biškį. Ignai varai, Ignai, Ignai varai. Ignai varai. Eik tu nakui, kurva. Piski iš esilė. Merkiau tu, blėt. Ai, vokai. Kurva, aš nepritrauk norėjau, blėt. Tai tas pritraukimas dar tau demžą, tipo, sulaiko. Ačiū dievui, blėt. Man pysi. Eik, tokiai maža gyvė. Man keturios. Ei, lipk ant to tornado. Lipk ant tornado. Dėžka. Vis tiek pribaigė, blėt. Blėt, čia tai įdomus buvo mažas. Gražu. Aš vapšie nesusigaudu, kažkas kažką, hi-hi, ha-ha. Šitas, hi-hi, ha-ha. Hi-hi, ha-ha. O, ten tūdai sudė, na. Kaip palau kalbėt? V. Kaip kalbėt? Raidė paspaudęs laikyk. Sako, kaip kalbėt? Raidė įspaudęs. Nu, nieko. V laikai, V laikai. Ir tada tik tai. Supranti, labiausiai susirūpinusi situacija. Pradėjau sulygti. Fidget spinneris, kur? Eik tu šit. Va, aš padėsiu ką. Va, tas toroidas, toroidas. Aš tą ir tvarkau, kur? Tvarkom į blėt. Viskas, nandai. Mes čia valdžia. Va, šildas, šildas. Laikymas, laikymas. Kai gerumą. Kylo susirinkit, blėt. Čia kitaip nebus tvarko. Reddit. Blemba. Let's go for the spinner. Nerpisam atgal. Aš nežinau, kas man slaukė. Blet, kas čia per magijos, kas čia per savivolė kažkokia. Come on, bitchai. Viski šiek tiek. Ačiū už šildą, blet. Aš vas išgyvenu. Aš pats, tik aš pats sam norėjau šiltą balą, žiūrėk, gyvybę. O šit. O šiūdas. Taip bėgu. Aš taip bėgu. Vienas, hebra, vienas liko. Karli, davai, imi. Nu, kurva. Ateiši. Kas jena gyvybė? Imi, Karli. Gyvybė pasigarno. Imi, Karli. E raidą paspausim. E raidą kiekį, padėkė, negi kiekį. Tu, na, užpisk tu jam. Dvies tu, va, ką? Ateik, čia, kurva. Valka tu. Multi, leisk, leisk multi. Nekaliu. Multi, multi, sultas. Ne. Pribaig tu jį. Palažė, fidget spinner. Rip. Žėlė pataikė. O. Ei, lamau. Šaunuoli. Paplosis, a. Pi. Už ką jame VIP, kuriuos bibičius? Gaidys.
Tu nors tiek sugebė. Nu jo, reikia talent. Čiulp dar reik mokėti. Aišku. Čia tau neįvokas, čia žiūrėk dar per staigiai paimsi. Nu ką čia paėmiau, bet... Lygiau čia šitą užcenzūruosi ir žiūrom negalima. Kaip tik dabar paneiksi. Daro čia vietoje kiek smažodžių, karočių... Užpakas boosting dar. Igno garsą paleist. Jo. Ne. Taip. Būk geras, nereikia. Je, palaukit ten, prievartauja kažką čia jau. O, visi sukame, tai... Žydo, sodai, blėt. Duchas. Duchas. Klausyk, aš tau neduchas. Heilus naudokit. Mažūnė. Duchas, myš. Primišk. O, ble. Misk. Aš bėgu, man. Tu bėgi, aš ir bėgu. Aš irgi bėgu. Ei, lamao, ble. Vieną po kitą. Čia apšė. Kavabanga, storas. Kavabanga, man. Ką tu čia gokokį nuo jūtsų? Nu, Stormstruck, ble. Nesu jau man. Kiek jis gali skraidyti, jau cipu? Jo, jis čia pastoviai. Aš jam struno negaliu. Ore, vaikinas. Čia jisai... Modus paliksiu aprašę. Su modu žaidžia, ne? Hakeris. Bes. Davai. Nu, už ką vėl jam MVP, nus... Už ką, nu... Nu, už gerą orą. Gaidys jisai. Nesikankink dėl medalą. Aš nenoriu būt visada antras. Tai tuoj drečias būsi. Ne, nu tai ką, tiesiog reikia kažką padaryti, žinai, kad... Aš ir darau, nu, bet visada antras, kur, tas debils pirm. Nie, arba paimsim pirmą rankę. Vien, tik tai ta poloma pasiėmė. O, blėt. Eik, iš kur? Eik, na. Nu, davai, storas, mer, kur? Eik, tu kai man damage'o padarė. Kur jisai dingo, what the fuck, aš jį stuninau. Ta supportė, nematom. Jie visi ten. Tai, nu, shit, kad matom. Eik, tu man, tuža. Vos pabėgau. Man taip laginasi. Mane belenkai pasimkit ulti ir pa... Ir vėl skrenda tas. Ai, ai, ai. Ai, ai, ai. Dėlė koks spaget, blėt. O, lygius pirmą darbą gerai padarė. Eik, tai... Ai, ai, ai. Nu, bybis, čia viskas per religiją. Kad tu čia su mažiausiai sko... Eik. Pareip, nu. Ko čia steni, tas... Ne, dabai, Hebrus, prikaupėm, aš motyvacinę kalbą galiu šauti, reikia. Tai greičiau. Turi... Kadaisi tu buvai jauna mergaitė, jaunais pabūkais nekalta. Karoli, aš galiu pasikėti... Kalnus kurčelis, kurčių žėlė. Būt geriau. Ką? Aš galiu šitą motyvacinę kalbą. Nu, davai. Sakyk. Aš bandau apie flaginą. Mėlė dvyliktokai. Vėjas atnešė žiedlapius į mūsų klasę. Ir štai jūs išneša nachui. Ir gnubai jau. Kur? Man patinka, aš tu na jam užmečiau mums lygių karočio užmetė. Eik tu nachui.
Man tikrai nelagina. Man patinka, kaip mane visi kabuoja ir visu. Man patinka, taip gyvė. Ne, bėk iš čia. Ar tai bus pirmasis rankit, kaip paėjo? Bėgam nahui. Galiu patylėti. Čia vienas patyliu. Ar tai bus pirmas rankit, kaip paėmėm? Nu, jeigu būtų įžaidęs. Tik, ką padaryk, kad tas kurbaus sušoko kaip pidorastas. Pingas 3000. Tai nekrūmai pidorastu. Tai tave čia iškikintų su 3000 durim. Davai, davai. Čia tau necesas. Vienas va 3 jis. Vėjuko. O. O, dėkui, kad išstūmė. Ai, padėjo tas tau. Ble. Pernik nelabai padėjo. No shit. Nu jei paėmė, mes tau nučiulpėm karočių. Tau reikia susikaupimo labai. Tu centriuką tau reikėjo paėm. Kiek čia galima, aš nesparnu. O, čia tai geras solo. Su... Nu ir išpiso tave. Su... Tai per šikną padarė, kad tu nieko gyvenime daugiau nenorėjai. GG, easy. Jo, ypač kai 1-3 paėminėjau.